Gerdinskė, bro. Žiūrėk, kur esu. Esu sportiniui trasoj. Va taip. Ir važiuojam su kebabinį. Varom į trasą. Džip, sportinis. Važiuojam. Girdu, kaip suveikinė LSD, Liquid System Traction Control. Bijo apsiverti, šiek tik buvo iškibra. Nu, su kebabinėm važinėti. 110 laipsnių temperatūra. Stabdžiai pasidaro minkštesnį. Bijau, apsiverti iš tikrųjų. Toks ta grina. Krūvis. Tenu presas. Kas virš dėržas tas krūtienį. Ai, nesau. Gerai, kad SRT vairą kolonėlį ir kitų akį, žabronį. Niekad džipinė, eina sau. Oi, smirt stabdžia. Visinam. Jama maudėlį. Aš bijau apvirti. Audėl naglą kvadrėnį, visi reikalą. 28 turbo, dujos. Čia mes visi su dujo varu. Nes su benzo varas prabangus. O mes neprabangus. Volvo iš galo gana. Nes apvirsus, pagal. Naglas su Audi varyti. Nu, mašinį galingesnį, bet ant vingių geriau varą, supranti. Un temperatūra laiko 110 laipsnių. Volvo. 5 cilindra. 5 cilindra Atmo. Ne turbo. Atmo turnyrs. System ok. Čia filmuot. Normalė. Nušnis, kada dėl prasipa priekti kamer. Supran, gal. Temperatūra 103 laipsnė. Slėgis tepalas. 3 atmosferos. Tvarko. Atvėsinkiam. Darom tepšitą. Darom tepšitą. Tepšitą prikalą. Reiškia.
darbe. Atsistojo tas kalbis. Eina sukėjama. Tik tada priekyje mes. Tik tada priekyje važiuoti. Vėl dėlį važinėtumės, rytų iki pėdų ir tada du įspaikų. 34 eurą, 38. Tik teik, su benzinu būtų kokiai 200 eurų.